yra pelniusi daugiau taškų negu visa Šiaulių komanda kartu sudėjus. Savano Plentovič, iš toli metimas taiklus. 9-13. Kyti Oficerovaitė, tiesa, tas bandymas nebuvo pasiekmingiausias. Gudinskaitė, perdavimas į būdos aikštelę įkertančiai Savanai Plentovič. O, Savana, kokį metimą pataiko Savana Plentovič. Blogiausias plius minus rodiklis kol kas Enrikos Matiukaitės sąskaitoje. O iki minimumo pavyksta sumažinti metimu dabar apdovanota Kauno Aisčių LSMU komanda. Ką galima išskirti Kauno Aisčių LSMU komandoje? Čia be jokių abejonių Deimantė Žukaitė. Mėtė. Smeigia tolimą metimą. Oficerovaitė su kamuoliu, jos perdavimas arčiau krepšio. Ir kasgi kitas, jei ne sav... Oficerovaitė su kamuoliu. Dėl perdavimas Bukauskaitė. Bukauskaitė ieško Savanos Plentovič. Čia tobulo. Pasirodymas. Na, labai gera atsvara Savanai Plentovič. Savana Plentovič. Dabar jau tikrai. Plentovič. Šeila Gudinskaitė. Nesiryšta tolima metimui. Dėl. Pamato įkertančią Savana Plentovič ir ši pelno 23 tašką. Deivido Deivu. Oficerovaitė. Ir jeigu reikėtų rinkti žaidėją, kuri galėtų mesti iš toli ir pabandyti lyginti rezultatą, čia 2 taškai ir pražanga.